Prieš jūsų akis nuostabios, pritrenkiančios tobulai įvaldyta drožinėjimo technika lazdos, kurią sukūrė skulptorius Kazys Ulianskis. Ulianskis priklauso pirmųjų Lietuvių dailės draugijos organizatorių ir dalyvių kartai. Apie jį buvo labai mažai žinoma, net jo gimimo datą ir vietą teko tikslinti. Paaiškėjo, kad Kazys Ulianskis gimė 1877 metais Nečionyse, Pasvalio rajone. Neaišku, kaip būtų susiklostęs jo likimas, jei ne rašytoja Gabrielė Petkevičaitė Bitė. Jo amžininkas bendramokslis Petras Rimša prisimena. Kazimieras Ulianskis – tai Gabrielės Petkevičaitės Bitės atkastas talentas, mažaraštis vaikinas, vienas iš tokių neturtingų, bet gabių jaunuolių. Dar piemenaudamas Kaziukas pasižymėjo drožybą. Jam labai vykdavė drožinėti lazdas, išpuoštis kultūriniais gyvulių paveikslais bei ornamentais, taip pat išpjaustyti šventųjų statulėlės ir kančias. Jisai tiek pridirbdavęs, jog motina tuos niekelius nešiodavusi priekyvietę ir už kapeikas pardavinėdavusi. Jais ir susidomėjo Gabrielė Petkevičaitė Bitė. Jos rūpeščių Kazys Ulianskis gavo pašalpą ir išvyko dailės mokytis į Varšuvą. Varšuvoje jis susipažino su čia studijavusiais lietuvių menininkais Petru Rimša, Antanu Žmuidzinavičiumi. 1902 metais įstojo į Krokuvos dailės akademiją. Nors buvo beveik beraštis, už savo kūrinius buvo nekart apdovanotas akademijos premijomis. Grįžęs į Lietuvą jis labai aktyviai įsitraukė visuomeninę veiklą. Tačiau prasidėjus pirmajam pasauliniam karui, buvo mobilizuotas į Rusiją ir ten žuvo.